vakaras, sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, bet Safe LKL ketvirtfinaliai vakar prasidėjo, šiandien tęsiasi, tęsiame tiesioginę transliaciją iš sostinės, iš Jeep arenos. Paulas su kamuliu lieka tik kelios sekundės, atakos pabaigos, meto sunku metimą ir jį pataiko. Paulas gynyboje. Larsonas iškišo kamuolį Marinkovičiui, geras perdavimas, jo gėla visiškai laisvas, 3 taškai. Vis komunikacija, metimas netikslus. Gal kiek ir priverstinis, čia Furmanavičiaus metimas, vėl ilga buvo jo namos ataka, Kaulas tranzicijoje 3 taškai. Gražiai posterio, bet nepataiko ir jis. Drame, geras pirmas perdavimas, čia Furmanavičius ir dėjimas iš viršaus. Ir šį vakarą pradeda rungtynės 2 netinkliais metimais. Geras tenais Drame perdavimas po krepšiu ir koks sudėtingas Furmanavičius. Ekodas lieka prieš Furmanavičių, ateina dvigubą gynybą ir Uliarskas iš karto pasinaudoja. Ankstyvas 2 prieš 2, Drame su Garetu. Garetu puikus perdavimas Furmanavičiui ir vėl kaip gerai juda. Tikrųjų metų minučių gauna daug ir šiandien turbūt, kad irgi jūsų lauks. O čia Markus Foster. Ilga ryto ataka, lieka po sporos sekundžių. Furmanavičius gerai išeina iš priekio. Iškart duoda naudos. Tik pasirodęs aikštė, geras perdavimas Larsonui. Šio metimas iš toli yra tikslus. Furmanavičius. Dar vienas netikslus perdavimas, kaip krito perdavimų kokybė Jonavos bet komandoje. Čia Radzevičius agresyviai, 2 taškai greitajame puolime. Reikia išmetant kamuolį šoninį užžibę Vilniaus rytas. Kaulas atšokęs. Metimas yra tikslus. 2 iš 2. Posteris į baudos aikštelę, vėl ieško kūnų, juos atsitrenkia, meta atšokęs, susikuria erdvės iš šitą. Ir čia susigražino kamuolį svečiai. Turi greičiau grįžti tenais ir Furmanavičius dėjimas. Radzevičius atsilaisvina Fosteris, mes atšokęs turėtų, galiausiai to nesirenka. Ir ekodo dėjimas. Šiandrame iš toli, pirmas netaiklus metimas iš už tritaškio linijos. Šeškus atsikratė kamulį, Diante Geretas atsikrato trimis. Ar čia Kaulas? Posteris visiškai laisvas. Štai norėjau skyti iš pokrepšio ir galiausiai prameta Furmanavičius. O čia to naudos. Ekodos ir kala plakatą. Geras Posterio perdavimas, visiškai laisvas Dorijam, ir smeigia pritaškį. Pats dabar Larsonas pataiko iš toli. Taip, bet visgi pavyksta susbėti. Visur pavyksta ir kamulį ten išsaugoti rytui. Nelyčka iš kampo netaikliai. Bet. Rytas į maką. Čia jau ir neberengs atakos Vilniaus rytas. 110-77 toks galutinis rungtynių rezultatas.